vos nesiskučiau. Jo, būtų geras, išsiploja. Ok, nu ką, grįžom į miškelį. Grįžom šiltą, gerą, vėjuko nėra. Tai apie ką norėčiau šiandien pašnekėti, tai yra du esminiai dalykai pagrindiniai. Tai vienas iš jų yra tai, apie ką aš vakar užsiminiau, o kitas, kaip man sekėsi važiuoti su paspirtuku. Su tuo atnaujimu. Tai pradėkim galbūt nuo paspirtuko. Pagal dėją aš turėjau važiuoti 30 km per valandą. Aš važiavau 25 km per valandą. Nuo kalno iki 28 pasiekiau. Bet aš kaip suprantu, visas tas greitis traktuojamas laisva eiga tikriausiai, nes vėlgi labai priklauso nuo žmogaus svorio, pavyzdžiui, ar ne? Kur, sakykime, važiuoju aš, o kur, pavyzdžiui, 50 kilų sverinti mano žmona važiuotų. Ar dar mažiau sveria, nežinau. Tai, manau, greitis ta, irgi turėtų įtakoti. Tai dabar ar aš manau, kad vertėjo padaryti ar nevertėjo. Esmė tame, kad kai buvo defaultinis nustatymas 25 kilų per valandą, nu, kai aš pagal idėją tiek turėjau važiuoti. Paprastai aš važiuodau ant 22. 22, 21, nu kartą 23 paimdau. Į kalną važiuodau kažkur ant 19. Dabar 25 važiuoju visur. Ta prasme, nu kaip visur. Iš principo, visur, kur 22 važiuodau, dabar važiuoju 25. Ir laikosi, nekrenta. Į kalną apie 21, kur važiuodau apie 18. Tai, nu, iš esmės labai neženkliai, bet pagerėjo šitą situaciją. Truputį geriau negu buvo. Bet, kas man labiausiai patiko, kas man tikrai labai patiko, tai tas kikinimas, ta prasme, pajudėjimas iš vietos. Pajudėjimas iš vietos yra daug didesnis. Ta prasme, tos 25 pasiekiu kur kas greičiau, negu prieš tai buvo. Nes prieš tai toks būdavo tiesiog kažkas krenta. Prieš tai būdavo toksai tiesiog palaipsniui, taip greitai, greitai, greitai. O čia toks iš vietos. Bum, žiūri jau 25 varai. Tai šitoj vietoj žiauriai nice pasijautė, ta prasme, anksčiau, kai startuodavai nuo, pavyzdžiui, šviesoforo su kitais paspirtukininkais ar dviratininkais, nu, toks būdavo, paėda visa krūva ir po to jau išsiskirsto, kas greičiau važiuoja, kas lėčiau ir panašiai. Dabar, jeigu nėra ten tų, kur po 80 važiuoja paspirtukai, aš šaunu į priekį, ir aš važiuoju į priekį ir jaučiu, kad gale jie ten jau vėl išsirušiuoja, bet aš šaunu į priekį. Nes pajudėjimo greitis iš vietos kur kas didesnis, negu buvo prieš tai. Kitas dalykas, kadangi daugiau jėgos atsirado, daug geriau varo į kalną. Prieš tai tiek pajudėjimas, tiek važiavimas į kalną būdavo, nu, tiesiog atrodo nulipk ir pasistunk. Dabar blamba greit. Ta prasme, važiuojant į kalną jis netgi greitėja. Va šito vietoj labai, labai išlašiu, nes iš principo man čia ir buvo svarbiausia. Tai dabar, ką aš dar noriu padaryti į darbo pabaigą, tai po darbo pabandysiu laisva eiga paleisti jį ir pasižiūrėti, ar jis pasieks 30. Nes laisva eiga vakar, kai čipino man jį, čipavo, rodė 28. Bet, nu, jisai man, tas, kuris čipavo žmogus, sakė, dėl to, kad dėl to, kad baterija nepilna buvo, ten apie 100% buvo baterijos. Tai va dar pasikrausiu darbe ir po darbo su 100% pabandysiu laisvą eigą paleisti, pasižiūrėsim, ar paims 30%. Ar paims 30 kilų per valandą greitį. Tai va, tai iš principo dėl greičio likau prie 25 kilų, bet pastoviu. Tai reiškia, kaip ir neviršysiu greičio. Bet pajudėjimas iš vietos, judėjimas į kalną, ženkliai pasikeitė, tai dėl to tai žiauriai džiaugiuosi. Tai visai kitas važiavimas. Tai vat, dabar net paspirtukų sunku pavadinti, nes anksčiau atrodo norėdavosi pasispirti, kad greičiau pradėtų važiuoti. O dabar bum, iš vietos ir eina. O kitas dalykas, aš tiesiog visada galvoju, nu, mano, ta visi, čia dvi mintis mūžasi tarpusai. Viena mintis, kad aš pradėjau šitą projektą 365
tiesiog išbandyti save. Ne dėl subscribe'ų, ne dėl laikų, ne dėl komentarų, kas tarp kitko labai smagu, kai jie vyksta, bet tiesiog dėl savęs, išbandyti save, įvykdyti šiaip ne taip šitą projektą ir finale turėti visą tai kažkur online, kad kažkada po kokių 5-10 metų galėčiau daryti kitą challenge'ą ir viską žiūrėti, kasdieną po vieną, pagal tą dieną, kuri yra metuose, tos dienos video peržiūrėti. Tai va, tai nu, toks savo mestas iššūkis ir, sakykim, toks iššūkis pirmoji dalis ateičiai, nes aš manau, kad tikrai iš kokių 10 metų viską būsiu pamiršęs ir gal ne už 10, už 5 metų. Ir peržiūrėti visus 365 video per metus bus irgi geras iššūkis ir įdomus prisiminti viską, kas buvo ir kaip viskas pasikeitė per tą laiką. Tai vat, o iš kitos pusės visada labai labai smagu sekti subscribe'us. Iš principo, kas man labiausiai galbūt įdomu YouTube yra, tai subscriberių skaičius ir komentarai. Nu, laikai irgi faina, nes ta prasme daug fainiau, kai daugiau laikų yra negu dislaikų, nes žinau, kad dislaikus deda tie, kurie nieko nesugeba patys, kurie tiesiog, nu, kaip pavyzdys, kad ir komentarai, kokių nors lievo komentarą, jeigu gauni, užėjus pas į kanalą, neturi nei vieno video, viskas. Nu, ta prasme, dislaikus deda tie, kurie norėtų galbūt daryti tai, ką tu darai, galbūt tau pavydi, galbūt tavęs nemėgsta, nes, nu, nežinau dėl ko, tiesiog nepatinka tavo veidas ir deda dislaikus. Kaip tas etatinis mano dislaikeris, kuris realiai kiekvieną kartą, kiekvieną video išleidus, tiesiog uždeda dislaiką ir 100% net nežiūri videos. Tiesiog iš principo deda dislaiką tik tam, kad jį uždėti ir tipo mane paveikti. Ne, manęs nepaveikia, nes su kiekvienu uždėtu dislaiku man atsiranda ir vienas viewsas. Ir aš manau, kad jisai netgi subscribina mano kanalą. Tai dar ir vienas subscribas. Tai vienas dislaikas lygu vienas viewsas plus vienas subscribas. Nes aš tikrai nemanau, kad jisai nesubscribina kanalo ir tiesiog kiekvieną dieną nepamiršta užsukti ir uždėti dislaiką. Tai va, tai mano didžiulė svajonė yra pasiekti 1000 subscriberių. Na, čia mano toks tikslas yra. Kada aš tą padarysiu, aš neįsivaizduoju, nes visai nesiniai perkopėm 200 subų ir 1000 pasiekti, aš manau, prireiks daug metų. Daug. Nes pri tam kanale, kur aš mokau programavimo, ten yra 1500 subscribų, bet nu, aš tą kanalą palikau būtent programavimo šitam visam reikalui. Galėjau, aišku, ten kurti visą šitą, kad darau dabar ir plėsti kanalą, bet tiesiog ten buvo suinteresuotas į vieną pusę kanalas ir aš nusprendžiau, kad tegul jis toks ir lieka. Todėl nuo nulio pradėjau šį kanalą kurti. Tai va, tai metų pradžioje, kai pradėjo šitas projektas, aš startavau su 100 ten kažkiek subų ir labai labai tikėjausi, kad metų gale, ta visame, kai baigsis projektas, subų bus dvigubai daugiau, tai bus virš 200. Virš 200 subų aš pasiekiau jau metų vidury, kai projektas buvo įpusėjęs. Ir vakar, dar prieš tai, kas įvyko vakar, dar turėjau mintį, kad, nu, turėjau menį, kad kai bus pusė tūkstančio, tai yra 500 subscriberių, padarysiu kokį nors afigieną video. Ir aišku, kai bus 1000 subscriberių, kažkada padarysiu dar vieną afigieną video. Nu, ta prasme, reikės kažkaip pažymėti šitos skaičius, šitas sumas subų. Ir vakar kažkaip užėjau pas save į kanalą, ieškojau live streamų, kur jie randasi, kuriuos galima modifikuoti, nes ateina Apple renginys dar vienas ir aš bandysiu daryti live streamą, apie kurį aš šnekėjau. O, matau jau voratinklis. Arba, nebėra. Jo, tai bandysiu per tą OBS'ą daryti live streamą per tą renginį. Nu, žodžiu, dar aišku prasitestuoti reikės, o testuosios aš šį savaitgalį turbūt, nes tikrai reikia prasitestuoti, kad per patį renginį nereiktų testuotis. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti, kad lendau ieškoti, kaip ten viskas valdoma, kaip ten viskas daroma
su to live streamu ir pist žiūriu, kad aš jau perkopęs 500 subų. Aš daug žiūriu, maždaug, man atrodo, kad visai nesiniai buvo 200 subų, dabar žiūriu jau virš 500 subų. Šią momentą aš nežinau, kiek jų yra, ir ta prasme gerokai virš 500 subų, ir aš likau šokę maždaug. Kaip, kada, kodėl, kur, ta prasme, wow. Iš pradžių pagalvojau, kad čia kažkia YouTube klaida, gal, nu, žinot, kaip būna, koks nors po to serverio sutrikimas ar kažkas tokio, po to ten persikrau serveriai, kažkas ten bum bum refreshinsiu tinklapį ir panašiai. Ir subo vėl sugrįžti tą 200 ten su kažkiek, kiek aš turėjau. Bet ne, šiam pasitikrinu, nu, 500 per kopti. Sorry, kad pertraukiu. Jo, vakare pasižiūrėjau, tų subų nebeliko. Tai greičiausiai, kad čia buvo kažkoks glitchas YouTube'o, ar koks velnės, gal jie testavo kažką, nežinau, nes šiandien ryte, kai atvariau darbą, buvo 700 subų. Dabar yra vos 400 subiškučių. Jo, tai negalėjo taip greitai 300 subų ir dingti. Tai arba čia YouTube'as kažką testuoja, ar čia YouTube'o glitchas kažkoks buvo, ar kas čia buvo, aš neįsivaizduoju, bet nebėra 500 subų. Reiškia, turiu dar kur aukti ir tas 500 subų video ateity bus. Nu, kai surinksiu 500 subų. O dabar grįžtam atgal prie video. Ir aš jokio video nepadariau, blema, nes nu kažkaip, tai tik įrodymas, kad aš nesiku, ta prasme, subų nesiku, ten laikų, dislaikų ir panašiai. Esmė tame, kad aš daugiausiai seku turbūt komentarus, nes man patinka bendrauti su savo žiūrovais. Ir jo, ir žiūriu, kad virš 500 subų, tai kadangi nesekiau ir nesirašiau tam, tai atėmė iš manęs galimybę sukurti kažkokį specialų video. Ai, domėjausi dar, aišku, tie subai ką duoda, tai 1000 subų iš principo duoda tik vizualinius dalykus, nieko daugiau neduoda. Anksčiau prisimenu, kad monetizinti video galėjau nuo 1000 subų, reiškia gauti pinigus. Bet dabar, kad gauti pinigus, tai turi būti ne tik 1000 subų, bet dar ir kažkiek valandų peržiūrų. Bet, oi, sulaužiau medį. Nu, įrodysiu, kad čia medis jau negyvas, tai nieko blogiau nepadariau. Nepakenkiau gamtai. Tai va, tai... Jo, turi dar būti kažkiek peržiūrų video, tik aš dėl tų peržiūrų dar nesu tikras, ar čia aš turiu tas valandas peržiūrėti, ta prasme, kažkiek video, ar čia žmonės turi mano video tiek būtent valandų peržiūrėti. Tai va šitą reikės išsiaiškinti ir tada jau galima bus monetizinti. O tada galvau, kad nuo 10 tūkstančių bus galima gauti tą YouTube'o... net nežinau, ženklą tą, nu, tipo silver, gold ir tam po to deimantinis. Pasirodo, kad YouTube'as 10 tūkstančių sekėjų turinti kanalą traktuoja kaip mažą. Jo, 10 tūkstančių subų reiškia, tu esi mažas kanalas. Nu, tada prasideda mažas kanalas ir jeigu tu nori gauti pirmą silver tą statulėlę YouTube'o, tai turi turėti 100 tūkstančių subscriberių. Jeigu tu nori gauti auksinę, turi turėti 1 milijoną subscriberių. Ir jeigu nori gauti tą deimantinę, briliantinę ar kokią ten yra, tai jeigu aš neklystu, turi būti 10 milijonų subscriberių. Fuck me. Kaip jums tokie skaičiai? Kosmosas. Tai vat. Tai tokias naujienas, žodžiu, dėl paspirtuko už 10 eurų tai tikrai verta, nes galbūt ir nevažiuojant 30, bet galia tikrai padidėjo, ko man realiai labiau reikėjo negu greičio. Tas man žiauri patiko, o kitas, ai, dar labai aišku pasijaus, kai važiuosiu namo, nes viskas bus prašai į kalną visą laiką važiuoti, tai va ten labiausiai pasijaus. O dėl subų, tai irgi žiauri džiaugiuosi, gaila, kad nesekiu ir nepasirašiau 500 subų rybai, nu bet pasiruošiu turbūt 1000 subų rybai. Tik aš nežinau, blemba, tos subus reikia tada pradėti sekti, nes jie taip greit užkylo, kad aš net pasimečiau. Bum, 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 žiūriu, virš 500 jau. Tai va, tai tikėkime, kad štukos subų proga, aš kažką sugalvosiu kažką įdomaus.